Olisevičius. Greitajame polime Relikas ginasi be pražangos, tačiau Osvaldas Olisevičius. Perdavimas Osvaldui Olisevičiui ir šis pataiko antrąjį savo metimą iš eilės. Lietuvos rytas Olisevičius. Tritaškio nemeta, suklaidina Juškevičių iš vidutinio nuotolio. Du taškai. O čia Osvaldas Olisevičius. Toliau teikia svarius argumentus Lietuvos ryto arenoje. Stilimi buvo Trevis Olesli irgi, bet Maiko Mauserio nelabai. O Osvaldas Olisevičius, viena gražiame mače nebuvo lengva Lietuvos rytoj. O Osvaldas Olisevičius jau kaip žaidė visai neblogai. Šiandien Trevisas Leslie, Osvaldas Olisevičius žaidžia ne tai, kad neblogai, o žaidžia puikiai.